Na, šiuo metu kolegijoje vykdoma dviejopa veikla. Pirma veikla, sakykime, susijusi su studentų baigiamaisiais diplominiais darbais. Antra veikla susijusi su taikomąja, tiriamąja mokslinė veikla. Tai kas liečia pirmąją veiklą, studentų darbas, įdarydami savo diplominius darbus, kuria įvairias išmaniasias sistemas, kurios susijusios su daiktų internetu, kaip pavyzdys išmanaus protingo namo ten, sistema, kurioje reguliuojama kambarių temperatūra, surinkami duomenys iš įvairių temperatūros drėgmės jutiklių, tie duomenys apdorojami, perduodami į išmaniuosius įtaisus, kaip telefonus ar gali būti kompiuteris. Antroji veikla, kaip minėjau, yra mokslinė tiriamoji veikla, tai mes kuriame išmaniasias sistemas, kurios atlieka duomenų surinkimą ir perdavimą į debesis, klaudus vadinamus. Ir šios sistemos gali būti pritaikomos pramonėje prie įvairių pramoninių įrengimų, tarkime, medienos pramonėje, maisto pramonėje ir panašiai. Tai šios sistemos, aiškiai, esminis dalykas yra surinkti duomenis iš irgi įvairių jutiklių, ar iš paties įrengimo, tai yra žinoti jo įrenginio būseną, ar įrenginys dirba patikimai, ar yra kažkokio tai gedimų stadijoje. Tos duomenys mes surenkame į sistemą ir perduodame į serverius arba į debesis, jos apdorojame ir tada klientas gali tos duomenys tiesiog analizuoti. Analizuodamas gautus duomenys, klientas gali koreguoti savo gamybą, aiškiai, koreguoti gamybos laiką ir panašiai. Tai yra konkrečios pramonės įmonės, kuriuose atliekama šių gamybinė veikla ir tiesiog ta mūsų išmanė sistema, jinai statoma prie vairių įrengimų, kurie yra senos gamybos, kuriuose nėra įdėkta ta industry fo, arba išmaniųjų daiktų technologija, kuri nėra galimybės rinkti duomenis. Ir tiesiog mes tą sistemą taikome ir tokiu būdu gauname tos rezultatus, kurie svarbus yra apdorojimui. O įmonės galim paminėti, tai automobilių pramonė tiesiog gamina komponentus įvairius. Aš esu pats daug dirbęs pramonės 19 metų, tai dabar mano indėlis tai yra būtų tos pačios sistemos kūrimas. Tiesiog va, tos išmaniosios, su kartu su kolega, tai pagrindiniai galbūt tie iššūkiai būtų vėlgi tokie panašus, tai yra sauga, kibernetinė sauga. O antras būtų, kadangi mūsų kasdieninėje aplinkoje, namuose, mes, jeigu naudojame kažkokius prietaisus, iš esmės mes turime aplinką be triukšmų, be trikdžių. Pramonė egzistuoja daugybė šaltinių, kurie skleidžia triukšmus. Tai yra, tarkime, puslaidininkiniai prietaisai, kaip dažnių keitikliai ar kažkas panašaus, tai jie skleidžia triukšmus stilius ir tai yra labai objektuali problema, nes naudojami specialūs ir kabeliai, speciali įranga, turi atitikti tam tikrus standartus. Tai problema didžiausia yra čia susidūrima, kaip tie duomenys turi būti perduodami, kad juos neiškraipytų, kad jie nebūtų iškraipomi tų pašalinių triukšmų, trikdžių, ir kad juos teisingai apdorotų.